Jei kas būtų pasakęs prieš 10 ar 20 metų, kad jūsų vaikus mokyklose mokys būti iškrypėliais nuo 1 klasių, nuo vaikų darželių, ir jeigu jūs tam nepaklusite, jūs uždarys į kalėjimą. Žmonės būtų sakę, ką tu nusišneki, kas čia per nesąmonė, kokį fantastinį filmą prisižiūrėjai. Nebrangiai. Dabar yra 2023 metai, rugsėjo 1 diena. Ir tai yra šiandienos realybė, brangiai. Jūsų vaikus mokyklose mokys būti iškrypėliais. Tai yra įstatymas, tai yra priimtas įstatymas. Ir jeigu jūs nepaklusite, jūs sėsite į kalėjimą, jūs bus areštuoti, bus baudos taikomas, visokias kitokias priemonės. Dabar čia noriu aš laišku tokį pasidalinti, kur plaukia socialiniai erdvėjai. Daug kas jau matėte turbūt, ar ne? Daug kas jau matėte ir čia kiti tėveliai siūlo. Taip pat laukia toks, kad rašytumėt pareiškimą, kad reiškia nesutikti su tuo, kas vyksta. Darius Overlingas, mano vardas pavardė. Namų brokeriai, mes dabar vystom kompaniją Namų brokeriai. Jeigu kas norite, junkitės pas mus mokytės ir dirbti su nekilnojamu turtu. Mes prekiaujame dabar namais visoje Lietuvoje ir turime kursus, kas nori dirbti pas mus, dabar rugsėjo mėnesį turim nuolaidą. Aš vis pareklamuosiu savo kompaniją, nes niekas man už šitą švietimą liaudės pinigų nemoka, tai bent jau kažkokią kompensaciją vienas kitas klientas atsiradęs ar pradėjęs dirbti žmogus, žodžiu, gaunasi už tos streamus man kompensacija kažkokia už tą sugaištą laiką. Bet dabar skaitom, kas čia šitam laiške yra. Nuo 2023 m. rugsėjo 1 dienos visose Lietuvos mokyklose pradedama privaloma viena savaitinė gyvenimo įgūdžių pamoka. Joje bus mokoma lytiškumo pagal LGBT ideologijos standartus. Pamoka privaloma, jos neįskaičius, mokinys negalės būti keliamas į kitą klasę. Kas nežinote, kas yra LGBT, tai yra iškrypėlių ideologija. Jie ten prisigalvoja, yra visokių 70 lyčių, vyras ir moteris, jau čia nenormalu, čia yra tradicinės šeimos kvailiai ir taip toliau, čia tas nenormalu. Reiškia, jūsų vaikus mokys būti iškrypėliais. Parengta pagal Pasaulio sveikatos organizacijos lytinio švietimo standartus Europai. Šie lytinio švietimo standartai integruoti į privalomą vieną savaitinę gyvenimo įgūdžių pamoką nuo 23 metų rugsėjo 1 dienos. Ši pamoka dėstoma visose Lietuvos mokyklose ir čia išvardinta gimnazijos, kokiose klasėse ir taip toliau. Reiškia, įstatymas Lietuvos Respublikos švietimo, mokslo ir sporto ministrės Jurgitos Šiugždienės 2022 metų rugpjūčio 24 įsakymas numeris V126924 ir 2.4 ir 2.5 punktai 48 priedas. Taip, kad brangiai, pagal tai dabar išvardinsiu, čia yra išvardinti metukai, o kokių metukų, ko jūsų vaikus turi mokyti. Tiesa, paplatinkit šitą informaciją, aš jau padariau streamą, dabar dar padarau video įrašą YouTube'ui. Ir pasisiųskit, yra visokie video downloaderiai, pasisiųskit šitą video ir išsaugokit savo šeimoms, savo vaikams, parodyti kompiuteriuose. Nes vis tiek aš atlieku analizę, aš turiu daugiau žinių negu dauguma žmonių ir apie tą pačią farmaciją ir tą analizę geriau sugebu atlikti. Nes greičiausiai tą video įrašą pašalins kaip dezinformacija, mano panaikino jau vieno YouTube kanalo, 10 video įrašų pašalintų, užblokuota Facebookas mano panaikintas. Dabar liaudžiai pateikti teisingą informaciją, tiesą pateikti yra netgi jau pavojinga darosi, ar ne? Tai yra pavadinama dezinformacija, blokuojama ir imamas visokių priemonių, ar ne? Kad liaudį kvailinti ir padaryti ją kuo tamsesnė ir padaryti, kad jinai tikėtų tik tai farmacijos pasauliu, kad būtų naudinga tik farmacijos industrijai. Atrodo, kom čia susiję vaikų mokymas ir farmacija, tuoj paaiškinsiu.
Tai reiškia, nuo 0 iki 4 metų amžiaus turi būti pateikiama informacija apie malonumą liečiant savo kūną ir masturbaciją ankstyvoje vaikystėje. Mokama atrasti savo kūną ir lytinius organus. Vaikučiai, kurie dar net kalbėti nemoka, turi būti mokomi, kad mėgavimas fiziniu artumu yra įprasta kiekvieno gyvenimo dalis. Apie teisę tyrinėti lytinę tapatybę, tyrinėti nuogumą, būti smalsiems, įgalinti išreikšti savo poreikius, norus ir ribas, pavyzdžiui, žaidžiančio daktaro kontekste, kad žinotų, kur gali liesti. Kabutėse čia ir toliau citatos iš savo dokumentų. Reiškia, va šitaip, vaikus reikia išmokyti lytiškumą, jau liesti organus, dar kol jie nemoka kalbėti. Čia toks tikslas yra. Ne? Po to kitiem nuo 4 iki 6 metų jau teikti informaciją apie ankstyvos vaikystės, masturbaciją, seksualumo prasmę ir išraišką, seksualinius jausmus. Ir jau šiame amžiuje turi būti prieita prie esmės, teikiama informacija apie tos pačios lyties santykius. Reiškia, kad berniukas gali užsimti seksu su berniuku, mergaitė su mergaitė. Nuo 4 iki 6 metų jau jiem duoti, reiškia, šviesti, aiškinti, kad tai yra normalu, kad čia viskas yra teisinga. Reiškia, ir gebėjimas įtvirtinti savo lytinę tapatybę, jau kad berniukas nenorėtų būti berniuku, o mergaitė nenorėtų būti mergaitė. Kodėl dabar jie siekia? Kodėl farmacijos industrija finansuoja švietimo sistemą ir siekia, kad sukonfuzinti vaikus, pakeisti jo tikėjimą, pakeisti orientaciją, sutrikdyti hormonus, nes po to tokie vaikai tapę ligoniais, tapę iškrypėliais, jie atneša farmacijos industrijai $1,3 milijono pelną, čia paskaičiuota taip yra, galbūt daugiau, greičiausiai, kad daugiau, kol galų gale šitie vaikai 80% nusižudo. Tai reiškia, su šitokiu projektu yra pasiekima labai tokie, sakykime, dideli, ambicingi tikslai ir gaunamas multimilijardinis, trilijoninis viso pasaulio mastų pelnas, nužudant jūsų vaikus. Tai reiškia, yra nužudami jūsų vaikai, jie nusižudo patys, jų aišku nežudo, tai čia jūsų atsakomybė. Reiškia, kai vaikai supranta, kad jūs nesugebėjote apsaugoti savo vaikų, jie nekenčia pasaulio, nekenčia jūsų, nekenčia gydytojų, nekenčia nieko, nekenčia visų ir aišku patys nekenčia savęs ir nusižudo. Supratę, kad lyties operacijas, kai jau yra padarytas, tai yra negrįžtamas procesas ir nieko jų gyvenimas yra beprasmis ir jie tiesiog nusižudo. Tai va, su šitokiais projektais yra pasiekima gana dideli tikslai ir mažinama planetos populiacija, kaip ir su skiepais. Kaip ir su skiepais, tas pats tikslas, reiškia, žmonės serga, miršta, nusižudo ir tuo pačiu generuojame tie, kas organizuoja tą procesą, generuojame labai didelį pelnai, kur tą energiją, sakykime, susinaikinimo energiją galima apsaugoti ir tie, kas organizuoja, gauna iš to naudos, ar ne? Tai va, iš esmės tiek skiepijimas, tiek šitas dalykas iš esmės yra tas pats tikslas, naikinti žmoniją ir gauti pelnus ir procese, bet aišku, kad žmonės paklustų, kad darytų tą, ką reikia daryti, reikia jiem papasakoti, kaip tai yra gerai, kad tai yra didelis gėris, didelis grožis, kaip yra faina, čia yra švietimas vaikų ir taip toliau. Žodžiu, galiu aš prie tą laišką prie ekrano prikišti arčiau, gal jeigu norit pasiskaitykit, žodžiu, va, čia yra visas tekstas, aš jau jo visą neskaitysiu, noriu tokį trumpą pranešimą tik tai padaryti ir paaiškinti, kad jūs suprastumėt, kas čia yra, kokia yra tiesa. Prikišiu arčiau, jeigu norite, galit sustabdyti ir perskaityti patys tą tekstą. Po to, tarp kitko, čia tėvelė atseit tokį laišką, pareiškimą rašys mokyklose ir taip toliau. Būkite atsargus, kai rašys tą pareiškimą, geriau jau savo ką nors suformuokite, nes šitas pareiškimas kvepia klasta arba kvailu neapdairumu, arba klasta. Būkite atsargus. Kodėl? Todėl, kad jeigu čia kvailai kažkas neapdairiai parašė ir tai jau yra blogai, o jeigu tai yra klasta, tai dabar pirmas sakinys, ką sako. Pareiškimas čia mokyklos direktoriai dėl mano dukters sūnaus dalyvavimo gyvenimo įgūdžių programos pamokose. Klausykit. Nuo šių mokslo metų mokyklose įvedama privaloma gyvenimo įgūdžių ugdymo pamoka. Kaip įdomiai pavadino, ne? Gyvenimo įgūdžių ugdymo. Aš paaiškinsiu, kokios įgūdžius mes savo sūnui ugdom, o kokios čia jie norės išugdyti.
Tai va, nuo šių, pirmas sakinys ir jau jis neteisingas. Nuo šių mokslo metų mokykloje įvedama privaloma gyvenimo įgūdžių ugdymo pamoka. Ši programa yra reikalinga ir jos reikalingumui neprieštaraujame. Antras sakinys, pirma pastraipa, jau absurdas. Jokių būdų nepasirašykite ant tokio dokumento, jokių būdų. Čia toliau, kaip atrodo viskas teisingai, ar ne? O čia mes prieštaraujam, čia nesutinkam, čia to ano, turim būti informuoti. Konstitucijos čia straipsnis, reiškia, yra cituojamas, įstatymai visokie tėvų ir vaikų teisės ir taip toliau. Bet pirma pastraipa, antras sakinys yra visiškas absurdas. Ši programa yra reikalinga ir jos reikalingumui neprieštaraujam. Ir jūs pasirašote. Reiškia, čia yra visiškas absurdas. Man tai beveik kvepia, kad šitas laiškas yra klasta. Tai yra klasta, kad iš jūsų sukilo emocijos, kad čia va tokia pamoka įves, na pasirašykit kaip idiotai, kad neprieštaraujate. Po to jau visą kitą, ką jūs sakot, yra irrelevant, jau nesvarbu, ne. Po to atseit mes šiandien, kitaip tariant, jūs pasirašydami šitą dokumentą, šitą pareiškimą, kur kažkas paplatino, jūs jau iš karto sutinkate, kad ta programa yra reikalinga, bet jūs nenorit leisti, vadinasi, jūs keliausite į kalėjimą. Ir jūs patys padėsit parašą. Va šitaip jūs ir mulkina. Nežinau, ar čia aplaidumas kažkokio labai tokio taktiško tėvelio. Čia nereikia būti taktiška. Jūsų vaikus žudys, jūsų vaikus iškrypėliais vers. Iš karto pirmas sakinys turi būti. Tai yra nusikaltimas prieš mano šeimą ir taip toliau prašome pradėti ikiteisminį tyrimą. Toks turėtų būti kreipimasis į policiją. Dėl šito įstatymo, dėl šito prievartavimo ir taip toliau. Bet jeigu jūs rašot, nuo šių mokslo metų mokykloje įvedama gyvenimo įgūdžių ugdymo programa, ši programa yra reikalinga ir jos reikalingumui neprieštarauti, ko jūs norit. Ko jūs norit, jūsų vaikus pavers iškrypėliais, darys ką su jais nori ir jūs negalėsite prieštarauti, nes jūs sutinkate. Jūs patys parašot, padedat parašą. Va, žiūrėkit, būkite atsargus, kur dedat parašą. Kaip ir minėjau, aš vis pareklamuosiu savo kompaniją. Tai va, kas norite parduoti namus, žiūrėkit, mūsų reklamos yra dabar visoje Lietuvoje, tiek laikraščiuose, tiek internetu mes investuojame dešimtimis tūkstančių reklamą. Ir kas norite jungtis į mūsų komandą, tai yra nekilnojamo turto kursai. Padarėm dabar nuolaidą šitam mėnesiui, 5000 fiksuota ir 3000 fiksuota. Buvo 10 000 ir ankstesni žmonės tiek susimokėjo. Reiškiasi, dabar, kame yra problema? Pagrindinė problema yra jūsų, brangieji, tame, kad jūs neturit pinigų. Ir kodėl mano sūnui nereikia eiti į mokyklą? Todėl, kad aš galiu vien tik tai šachmatams. Mano sūnus yra vienas iš geriausių, ko gero geriausias pasaulio šachmatistas, Floridos čempionas, Amerikos čempionas. Ir čia jo augimo grafikas. 1000 taškų pakilo per vienus metus. To niekas nėra iki šiol padaręs planetoje. Ar ne? Jam tik tai 10 metukų. Bet man reikia investuoti į tai apie 70 000, jau šiai dienai esu suinvestavęs pinigų tik į šachmatus, tik į jo šachmatų apmokymus. Jisai kalba kelias kalbas, jisai jau 5 metukų stovėdamas ant scenos lekcijas skaitydavo, 7 metų jis kontraktą su klientais pasirašinėja. Ir jam dabar yra 10 metų, ar ne? Nu, tai mes kažkaip gyvenimo įgūdžius suprantam šitaip. Mes tokia gyvenimo įgūdžių pamoka, mes taip mokom tokias pamokas, ir psichologijas mokom, ir verslo, ir matematikos, skaičiavimo, kalkuliacijų, daug dalykų mokomės, kalbų ir taip toliau, ir samdom pagal galimybę, pagal biudžetą, bet pačius geriausius mokytojus pasaulyje, ar ne? Kokios tik tai ir tai, tas biudžetas vis didėja, ar ne? Bet čia jūsų vaikus mokys. Vat jeigu paskaitom, ką jūsų vaikus mokys. Masturbuotis, reiškiasi, po to įtvirtinti savo tapatybę, kad jie yra kitokie. Po to, jeigu jūs priešinsitės, reiškiasi, pornografiją žiūrėti, jau 6, 9, 12 pornografiją žiūrėti, apie ejakuliaciją, reiškiasi, pasirinkimą kaip apvaisinimas, kad gali rinktis būti vaisingu ar nevaisingu. Žodžiu, daug. Čia spręsti konfliktus su šeimos ir visuomenės normų vertybių, su šeima konfliktuoti, reiškiasi, skųsti tėvus, jeigu jie prieštaraus. Žodžiu, čia rimtas reikalas yra užsuktas. Ir čia yra įstatymas. Čia yra įstatymas, brangiai. Čia nėra
džiaukas, čia ne juokai. Ir jūs galvojat, kad jūs kažkaip vaikam kitaip papasakoti, jie jumis tikės, nebrangiai. Jie naudoja psichologiją, tai yra milijonai. Šitai propagandai skiriami milijonai eurų. Milijonai eurų, kad samdomi specialūs iškrypėliai, į mokyklas integruojami iškrypėliai, kad jie tą iškrypimą skleistų, kad rodytų jūsų vaikams ir kad jie taptų farmacijos vartotojais, farmacijos vergais ir galų gale nusižudytų. Štai koks yra tikslas. Šiandien jokios neiškrypėlių teisės saugomas nieka, jūs tiesiog mulkina, bando parodyti kaip gėrį, o kaip kitaip, negu jie sakys tiesą jums, tiesos jie negali jums sakyti, ar ne? Tai va, problema yra, jūs neturit pinigų, esate pasyvus ir tikitės, kad viskas tas praeis. Tai aš negaliu viso pasaulio išgelbėti, bet tas, kas dirba, ateisit dirbti pas mūsų nekilnojimo turtą, aš parodysiu, kaip aš mokau savo vaiką, mes turim sistemas, mes turim mokytojus, jeigu kas norit kopijuoti, sekti ir pagal savo susikurtas sistemas. Mano mama buvo pedagogė, aš geriausiai mokiausi mokykloje. Pirmūnas visada buvau garbės lentoj, pirmūno lentoj. Mano sūnus, žiūrėkit, šachmatistas, nežinau kiek tų trofėjų, pilni kambariai trofėjų prikrauta apdovanojimų už pergalės, ar ne? Ir tai va, pirmoje eilėje jūs turite turėti resursų, turite turėti pinigų, būti aktyvus turi būti, o ne pasyvus. Niekada nesitikėkit, kad čia praeis. Velnės auga, parazitai auga, godumas, farmacijos godumas vis labiau valdo pasaulį. Ir vis labiau parsiduoda visi politiko jiem ir daro ir prievartaus jūs daryti taip, kaip farmacijos industrija valdančios šeimos. Tai yra galingiausios per tūkstančius metų įsivyščiusios susiformavusios šeimos, kurias valdo trilijoninės vertės turtą, kapitalą. Ir aišku, jūs esat šūdas ir niekas ir galvojate, kad čia demokratija yra ir kad jūs kažkokias teisės turit. Tai vadinasi, dar protiškai esat labai silpnai išsivystę. Jeigu nesuvokit, koks yra iš tikrųjų pasaulis, kaip veikia šitam pasauliu, gamtos dėsniai, pasaulio dėsniai, žmonių dėsniai, jeigu to nesuvokit, turit problemą. Tai va, aš šitam video galiu jūs tik įspėti, persisiuskit, niekas jūsų neapsaugos, jūs turit patys tobulinti, lavinti savo protą, investuoti į savo smegenis ir aš siūlau jums pradėti karjerą su namų pardavimais ir investuoti viso labo tik tai 5000 ar 3000 į savo smegenis, kur jūs išmoksit ne tik tai nekilnojamam turte uždirbti 10 kartų didesnius pinigus, negu kada nors anksčiau esat matę. Bet jūs dirbsite su galva, dirbsite su protu, o tai reiškia, būsit sąmoningi žmonės, intelektualūs žmonės, su kiekviena diena jūsų protai vis stiprės ir stiprės. Ir tada jau galėsit ir savo palikuonius, savo vaikus protingai auginti ir galėsit juos apsaugoti nuo šitokio farmacijos nusikalstamo, kenkėjiško, žalingo jums kartelio, kur per švietimo sistemą jūsų vaikus šviečia. Va tai ir matote, kuo pavirto mokykla dabar. Mokykloje jūsų vaikus verčia iškrypėliais. Su rugsėjo 1, brangieji, 2023 metų. Dabar yra rugsėjo 1. Sveikinu su rugsėjo 1. Prieštaraukite, aišku, tam reikalui, bet būkite atsargus. Aš nepatarčiau pasirašyti to platinamo dabar pareiškimo, nes tas pareiškimas yra absurdiškas. Pirmam sakinyje jūs sutinkate, kad šita programa yra reikalinga ir jos reikalingumui jūs neprieštaraujate. Parašas, pirmas sakinys. Kvaila, brangieji, kvailiai esate, kas pasirašysite šitą pareiškimą. Visa kita čia skamba gražiai, bet pirmą sakinį, tai bent jau paimkite, pirmą sakinį pakeiskite. Ar ne? Čia per žioplumą, per kvailumą kažkas, arba čia yra padaryta, jūs jau patys įsiaiškinkit, arba čia yra padaryta, kadangi jūs sukilot, pradėjot pykti, nepasitenkinimą reikšti, jums pakišo, žiūrėkit, prieštaraukit, bet prieštaraukit pagal mūsų paruoštą, reiškiasi, laišką. Vieno žodžio, įdomus dalykai su jumis Lietuvoje eksperimentuoja. Mano pasiūlymas sprendimas yra, visų pirma, generuokite didelės pajamas, dirbkit su nekilnojamu turtu. Reiškia, mūsų reklamos netgi laikraščiuose. Žiūrėkit, mūsų reklamos, mūsų logotipai netgi laikraščiuose visur. Matote? Netgi laikraščiuose visur mūsų reklamos užsakomos. Eikit į nekilnojamo turtą, užsidirbkit pinigų
Bet šiaip, manau, geriausia vis dėlto emigruoti yra į Jungtinės Amerikos valstijas, nors šito šūdą irgi nestinga, bet bent jau taip, tokiam primityviam lygiai nesityčia, kaip tyčiasi iš jūsų. Kiek per tą pačią koroną jūs uždarė, užbarikadavo ir taip toliau, čia tokių absurdų nebuvo, netokiam lygiai. Tiek dabar žiūrėkit tą LGDP, ar kaip jin ten vadinasi, propaganda, LGBT iškrypėlių propaganda per prievartą kiša jums. Per prievartą kiša jums į jūsų vaikų galvas. Ir jūs arba nesuprantat, arba bejėgiai esate apsiginti. Junkitės prie mūsų komandos, kartą per savaitę savo brokerius, savo marketingistus galėsiu pamokyti, kaip apsaugoti savo vaikus. Vien už tai jūs turėtumėt mokėti šitokius pinigus, kad išmokyti jūs kaip efektingai apsaugoti savo vaikus, kaip mokyti, kad ir jūsų vaikai būtų tokie protingi, kaip mano vaikas, kalbėtų kelias kalbas, mokėtų kalkuliuoti, būtų disciplinuoti ir to viso kompiuterinio šūdą nežiūrėtų. Tai va, matot, mes savo atžalas ruošiame gyvenimo įgūdžių ruošiame kitokių. Reiškiasi, o jūsų mokykloje vaikus ruošia va tokių gyvenimo įgūdžių. Abejoju, ar galėsit pasidžiaugti ir pasididžiuoti savo vaikais. Ir galėsit tik tai nagus griauštis ir gailėtis, kad neprotingi buvot, neinvestavot į savo protą. Ir dabar negalite didžiuoti savo atžalom. Investuokit, brangiai, į savo protą. Investuokit į savo protą. 20 žmonių iš Lietuvos, kiekvienai kategorijai galiu padaryti akciją, daugiau ne, nes daugiau aš nebebūsiu pajėgus vienu metu apmokyti. Ačiū visiems uždėmesi, būkit protingi, saugokit savo vaikus. Geriausia investicija, brangieji, šnekat jūs apie investicijas, ar bitkoinas, ar nekilnojamas turtas, ar dar kažką, geriausia investicija yra jūsų smegenis. Dirbkit su savo smegenim daug stipriau kiekvieną dieną negu bet kurie kitoj srity ir pamatysit, kaip kokybiškai pasikeis jūsų gyvenimas. Junkitės prie sąmoningų žmonių bendruomenės, saugokit savo vaikus, kurkit savo gyvenimą tokią, kokią visada svajojate, o negyvenkite kaip vergai egzistencijai, apgailėtinus, varganus, nieko vertus gyvenimus. Imkit gyvenimą į savo rankas šiandien, dabar. Keiskit savo finansus, keiskit savo karjerą, kurkit savo gyvenimą tokią, kokią jūs esat verti. Iki. Darius Overingas iš Majamio, prenumeruokit namų brokeriai, prenumeruokit Facebooką namų brokeriai, rašykit man į Facebooką Darius Overingas arba namų brokeriai, arba skambinkit telefonu 8660 22120. 8660, kas savo namus norit parduoti arba pirkti, 8660 22120. Mes dirbame tik tai su namais, o kas norite mokytis, kursus, tai prašom, kreipkitės ir jūs skaičiuosit savo kapitalą 100 000 brangieji, o ne 100 eurų. Iki. Paplatinkit tą video visur.